Turim dar valandėlę, kol mums butą paruoš, tai atėjom į parką, kuris šalia mūsų yra pavalgyti. Fokačius va nusipirkom. Kanukas labai patenkintas. Dvi fokačiukės? Ir čia pasidėk ir valgy. O kiek kainuoja? Už 10. Už 10 eurų? Gerai. Apžiūrėkime, va, šviečia. Einam apžiūrėti visų gerai. Taip, bandutė šviečia, einam apžiūrėti. Čia yra virtuvė. Štai kokia virtuvė smagi didelė. Čia mums pridėta vaišių visokių. Einam toliau pažiūrėti. O čia svetainė. O galite jums kaip šviečia išjungti? Taip. Erdvus, kai ateini iškart erdvė jaučiasi, jeigu aras jau mano numetė megztuką negražiai. Aš nemečiau. Taip, va čia vienas miegamasis, 2 lovos. Einam žiūrėti kambaris. Einam žiūrėti kitas miegamasis. O, ir lovytė yra vaikučiui. Didelė spinta. Ir dar ten mačiau vienas. Einam pasižiūrėti, ką ten dar mačiau. Ai, čia tualetas. Taip. Nu va, nu labai fainas. Vienas fainesnių būtų, sakyčiau. Busim čia 6 dienas ar 7 dienas. Savaitę. 7 naktis netgi. Tai va, kaip smagu. O balkonas yra koks nors? Va čia, man atrodo. Balkonėlis. Matosi gatvė, žmonės džiovina skalbinius. Ten parkas, iš kurio atėjom. Išėjome pasivaikščioti pagaliau. Namie, kol visus daiktus viską susidėliojame, susidėjome į vietas, pasiklojame lovas. Tai jau visai ir vakarėti, tamsėti pradėjo.
Čia buvo morkų sulčių šokis. Simiegojau. Ar tikrai? Dar biškai kaklas skauda. Kanukis biškai ten. Ir aš nefantastiškai įsimiegojau, andučiai jau, jau nežinau, mėnesis, kol keliaujam, auga dantukai. Tai naktelės smagios būna. Tai va, einam smagiai pasivaikščioti. Pagailėjo įrankių. Kažkas čia tokia malkytė. Man balandžiai apakojo galvą. Iš pradžių galvoju, kas tai, galvoju vanduo, bet labai šilta. O kai nusivaliau, tai žiūriu, kad kakis. Čia sėdint, valgant. Po stogeliu tarp kitko esam. Tai nebūtų jokinga labai. Šitą jokinga. O va šitie balandingtonai pakakojo, mes va po šitų stogų sėdėjom. Namie nėra skalbimo mašinos, tai reikia išsiskalbti. Ėjom skalbti dėl to, kad nėra skalbimo mašinos, bet neturėjom miltelių ir labai sunervavo kažkokie paaugliai, nežinau, ne paaugliai, po 20 metų filmavo, kaip aš klausiau, kad man reikia skalbimo miltelio, o jie 20 metų 3 žodžių angliškai nemoka. Išsiskalbėm, keliaujam pasivaikščioti. Čia labai juokinga, va einam ir visur pradarytos duris ir žmonės matosi, sėdi prie stalo, žiūri televizorių, tvarkosi. Žodžiu, eini ir viską, matai, kaip visi gyvena, smagu. Ai va, atėjom į tą pagrindinę gatvę. Va, pradėjo šviesti, kaip kokia spalva viskas rožinė atrodo. O, koks vėjas iš karto prie jūros. Kandutis, kanutis. Gerulė, pičiulė. Tikrai gerulė. Gerulė, pičiulė. 4,9. Gerulė. Pičiulė išdažuobė Mila. Taip. Kas? Palauk. Bet dar nebaluota jinai.
belem kokia bulka su bulvėm ir rozmarinu. Nu, labai. Geras dalinys. Derinys. Dalinys geras. Geras derinys. Viso kažką nešpičias. Valgiam daug picų šiandien. Taip. Valgome mes ir makaronus, ir pizzą valgome. Šiaip ir labai skaniausi. Patenkintas. Daug paskiriau. Mažiau. Mažiau, gerai. Oho, kokį kanukas pastatė. Tai dabar kiekvieną dieną va taip praleisim Kapudį gerą. žaidimo aikšteliai su vaikutukais, kol Jegoras dirba, o vakare eisim į miestą. Tai visą savaitėlę taip. Atėjome į turgelį, kuris yra 2 minutės nuo mūsų pėsčiomis ir kiekvieną dieną dirba. Tai va, apsipirksim vaisių, daržovių. Labai fainai. O, kanukas visas laimingas. Va, čia mano atradimas yra melioniniai agurkai. Nei agurkas, nei melionas, nei cukinija, bet labai skanu. Kas čia prie batų? Šita skulptūra yra žymaus dainininko, kuris gimė šitam mieste, Polignano a Mare. Ir ką prisimenu, tai kad jisai mirė tais metais, kai aš gimiau, tai 1993. Tai Jegoras sakė, kad aš jo talentą turbūt paveldėjau dainininkės, o jo žymiausia daina, tai yra, visi ją turbūt žino, čia žodžiai vat yra ant tų soliukų surašyti, tai ta volare, o, cantare, o, nu tai visi turbūt šitą dainą žinot. Šio žymaus dainininko vardas yra Domenico Modugno. Yra didelis minusas, kai Jegoras baigia anksti darbą, tai viskas būna uždaryta, nes baigia kokią 3, mes išeinam ir tada,
O atsidaro viskas tik tais 5, kokią 6, tai vaikštai toks tiesiog nieko negali, ledų kokių tik tais. Mes vėl čia, buvo labai skanu, tai sugrįžom. Pirmasis arancinis tai kelionė. Vertinu geri. Tu nori paragauti pirmas? Gal karštas labai. Ryžiukai. Ryžiai kepti su sūriu ir... Labas rytas. Mūsų pusrytukai. Noriu pasipiktinti, kaip čia yra netvarkinga. Noriu pasipiktinti, kaip yra netvarkinga. Čia kiek daug visur visi šiukšlina. Va, pavyzdžiui, atėjom į parką ir va, visur šiukšlės mėtosi. Visur. Net nemalonu vaikščioti parke. Tai va taip ir daugelį vietų paplūdimiuose. Tai Apulija toks labai netvarkingas regionas. Bet ne visur taip va. Buvome Trento, Balzano ar viršui prie lago di Gardos. Tai tikrai tvarkinga. Čia tik kažkaip Apulijos regionas toks. Vakar su Kanuku vaikų žaidimo aikštelėje sutvarkėm šiukšlės. Tai pasiėmėm didelį maišą, jį pilną prikrovėm. Ir čia aplinkui vaikšto kokių 10-15 tėvų. Mėtosi nuo sausainių tokia plasmasinė pakuotė, didelė, prie pačio žyklos, visi praeidinėja, nieks nepakelia ir neišmeta. Tai visur čia surinkom visas šiukšlės, bet nieks nepadėkojo. Žodžiu, negaliu, kad čia aš visur vaikštau su vaikais ir tose šiukšlėse žaisti, tai kažkaip dabar gražu tvarkinga. Va čia, va, pavyzdžiui, prie aikštelės, tai dar net netvarkiau. Va, kiek šiukšlių visur mėtosi. Labas, sakai. Labas, baružėliai. Ant taip lipa. Baružėlė. Kaip jinai čia vaikšto ant manęs. Kur Andukas? Andukai, kur tu? Va! Kanukai, kur tu? Esame dabar mėnesį, šiek tiek daugiau Italijoje ir per šitą laiką kiekvieną dieną lijo, kai buvom Porto Cesarėje prie vienintelį dieną lijo, kad, bet ir tai mes tą dieną išėjom į lauką. Tokias 4 valandas. Bet iš esmės, kad ir čia dabar yra jau lapkričio 6, bet va, dangus žydras, aš net be striukės ir, kai tiesiog yra žydras dangus, tai viskas, gyvenimas geresnis. Mama, tai mus žiūrima. Taip, žiūrim. Mama, tu tinuoli. Andutė, kur mandarinų sudėjai? Čia? Kanukytis kaip pastatė. Kanukas susirikiavęs mašinytės. Tai baba. Aha. Kai skambutį taip. Va. Man čiuliam kojytę, mama. Įdėk į batuką. Ne. Ar galėtų man padėti įmauti batuką? Neišeina? Ne. Įmauk batuką, o aš išsėksiu. Tetukai, aš tau turiu tik vieną klausimą. Kokia yra lietuviška Volerė dainos versija? Gitaros, o, kaip damos, o,
pati gražiausia daina skambės, jeigu būsi šalia. Tik kelios vietos yra, kur vyksta Red Bullio šuoliai nuo skardžių į jūrą. Tai va čia ir vyksta vienoje iš kažkur vietų. Bet spėjo ne čia. Bet kažkur. Polignano Amare. Polignano. Polignano. Jūra palies. Truputį jinai žemiau, žinok. Nepavyks tai pasiekti, jinai truputį žemiau. Štai kaip atrodo gatvė, kai anksčiau Jegoras baigė darbą, o visi kiti dar dirba ir šiaip dar yra siesta itališka. Lyg ir ne Valentino diena dar, bet va kokia širdelė. Polignano Amare, il paese dell'amore. Tai meilės žemė. Va kaip patogiai galima įsipilti vandens Italijai. Va, žiūrim kur čia. Užeiti, užkasti. Va, yra pizza, street food. Mačiukai. Mažasukas. Atsargiai, sekanukai. Sumažyti švelniau, švelniai. Taip. Šitam mieste daug yra katinų. Dantukus kropsto pupulis, dantukai auga. Už manęs jūs matote duris, ten gyvena žmonės, šiaip labai fainai, kad čia eini. Ir vat kažkas užrodo, dažniausiai močiutėlės senučiukai gyvena, gali pažiūrėti, kaip ten televizorių žiūri, ar ką nors gamina valgyti, tai labai jauku. Čia irgi tik dabar pamačiau, kad visur šviečia tai tos dainos žodžiai. Volare. Andutė, ir tu pašok. Start the shot. Hit the shot. Važiuojame. Ate. Ate visiems, išvažiuojam. Ate visi išvažiuojam. Važiuojam dabar į Peskarą. O tu paėmė vežimėlį. Taip, paėmė. Mama, piltuką paėmė. Taip. Ate močiutėlės. Moterėlės labiau. Ate visiems, ate.